Paryžius 2015 metų lapkričio 13-oji, čia teroro akto data ir turbūt tai garsiai siejasi su to, ką aš išgirdau apie frontą Ukrainoje iš vienos poetės, kurią labiausiai iš pradžių pribloškė tai, kad šunys tenai išmoko neloti, nes kitaip jos nušaus, jeigu jie klaus arba kitaip triukšmaus. Paryžius. Mūsų šunys išmoko neloti. Loja sirenos, rytuos ir vakaruos. Dūžta stiklas. Krauja kitą dieną užkloja gėlės. Vėl ramu. Tik naktį. Gulim akim atmerktom prie artimo savo. Klausomės aštraus, nesiliaujančio stygos zvimbimo.